Ir belia kiek autų, atsiprašau šitą žodį, labai daug autų, stengias taisyklingai kalbėti. Gražios merginos, gražus maistas, žmonės faini, vandenynas šilta. Gan plius. Tik gan brangu. Minusas būtų toks. Bet iš esmės visa kita fantastiška. Visų pirma, ir tas pakaris labai pasikeitė. Tai lygis kyla ir taip ir gaunasi. Tas Tuzas karalius nėra poros, net Tuzas karalius. Tai. Labai greitai Google radau replėjų, yra finalinio stalo įrašas. Galima pasižiūrėti esminius hendus. Aš beje žiūrėjau neseniai. Ta prasme, žiūrų tenai. Mes žiūrėjom su kolega dabar Las Vegas, jis man parodė. Tai labai juokiamas, ta prasme, žaidimas. Nu, mačiau, kiek aš iš tikrųjų daug visko nesuprantu. Ir kaip čia reikia visai kitaip tą pokerį žaisti. Ir pradėjau iš naujo mokytis ir paskui nu, į tą teisingą kelią gal atsistojau bent. Man taip atrodo, tuo metu. Aš žinau, kad simastinti žaidėjas ir visą tai suprasti, ta prasme, jeigu prieš rekreacinį žaidėją ten žaisčiau, tai kuo daugiau žetonų įdėdų, tas stipriau atrodo, nu, kaip taisyklė. Arba tuo sunkiau atsakyti. Nu, ir kuo sunkiau atsakyti ir kuo, jo, o šito atveju atrodo, kad bus toks pat poveikis, tai taip kažkaip ir sugalvoju.